Treneriai užuojo dėl pralaimėjimo ir koks jūsų komentaras, kokie įspūdžiai per rungtynės? Sakykime, visai neblogo kovo. Turėjome 4 kėlinius iki, sakykime, kažkiek vidurio. Po to, aišku, to kvapo pritrūko, sprendimo, aišku, buvo šiek tiek kvailų. O Klaipėda Knašius mokykla labai gera komanda. Mes su jais žaidėm spalio mėnesį NBA Junior turnyre. Skirtumas buvo minus 40, o šiai dienai, kaip sakyt, laikėmės kovoj. Deja, pritrūko, sveikinimą jiem su pergale. Apie 3,5 minutės iki rungtynių pabaigos, dar esat rungtynėse ir sodinat ant suolo savo lyderį. Kokie sprendimai ar tuo metu pajautėt, kad reikia nuraminti žaidėją, ar jau buvo sudėti ginklai tuo metu? Ne, tai reikėjo nuraminti žaidėją, Madis ir Vaikis ir pats jau šiek tiek perdegė, bandėm aiškinti, šiek tiek, kad priimtų geresnius sprendimus, užsibaigiant atakas, gavosi šiandien kaip gavosi, o po to Madis buvo per didelis jau skirtumas kažką pakeisti. Iš 72 komandų papuolėt į tą ketvirtuką, koks yra bendras sezono įvertinimas savo komandai? Aš manau geras, kad ir aišku nesmagu likti ketvirtam, bet kaip sakyt, mes šitai komandai dar turim rezervų stiprintis, nesam, sakykime, tos visos stipriausios sudėties, kurios gali būti, tai mum patekimas į ketvirtą tikrai, manau, šiai dienai geras rezultatas.